Nu va, kaip tau atrodo, šitam viešbutį buvai? Jo. Tikrai prisimeni šitas viešbutį? Jo, šitam. Šitas? Tikrai šitas, jo? Pavadinimas, matai koksai? Jo. Ir dabar apsidairom aplinką dabar viso šito viešbučio. Aš noriu pažiūrėti. Nu, žiūrėk dabar. Nu, tai tu dabar manęs jau. Mes dabar žiūrim. Čia buvusio? Jo. Šitas viešbutis, jo? Tikrai šitas, jo? Jo. O jie mašiną statydavo, kur kaip tave atsiveždavo? Arba čia, arba čia, arba ten toli. Bet ta prasme, šitoje aikštelė, jo? Jo. Šitoje aikštelė. Nu dar ateik, pasižiūrim iš toliau dar. Ateik iš čia. Dar kartą žiūrim. Nu, žiūrim. Tikrai šitas viešbutis? Jo. Šitas, tikrai? Jo. Tikrai šitas? Tikrai šitas? Mhm. Nu, gerai pasižiūrėjau. Bet kai ten, paskui ką įkvėkime. Tikrai šitas? Jo. Atsimeni? Čia tave atveždavo motiną, jo? Jo. Kas dar atveždavo? Raidas kartais. O ūsas? Jonas ir ūsas. Į čia veždavo? Tikrai čia. Įsitikinus tikrai? Jo. Atsimeni? Tikrai nemašai? Neklysti? Viską gerai apžiūrėk, apsidaryk viską aplinkai. Viską aplinkai. Įsitikinus, Dėmantėlė, kad čia buvai? O tas atsiras, mane pasklausys, kur mes buvom, tam turėtų visų mažesnės miškų būti. O tas kambariukas, kur buvom, tenai kokios bylovos? Tai jį prisimeni? Jo. Tam kambarį buvai? Jo. Viskas aišku, Dėmantėlė, gerai. Tam buvai. Viskas aišku. Tik ir negalvojau, tik tam ir buvau. Tu jau prisimeni, o viešbutis tikrai šitas. Jo. Gerai. Apsidaryk čia šitą kambarį. Apsidaryk šitą kambarį. Pasižiūrėk. Prisimeni ar ne? Tarsi čia primena ką nors. Prisimeni? Tikrai čia buvai. Nu, pasižiūrėk per langą, per balkoną, pasižiūrėk koks vaizdas. Nu, žinai, kad tai matėlė, dabar jau lauką neįk. Nu, arba gali atsidaryti, jeigu nori išeiti, pasižiūrėti, kad tikrai prisimintų. Nu, atsargiai tik taip lauk, pasitrauk biškutį. Išeik į lauką. Nu. Vandens nematydavai, ar matydavai? Ne. Medžius matydavai? Jo. Tikrai čia per šitą balkoną matydavai? Ne, ten mes kartais tik nueidavom. Ai, tik tai nueidavai prie vandens? Jo. Viskas aišku, gerai, tai matėlė. Dabar dar kartą ateik čia, pažiūrėk šitą kambarį. Kaip sakai, dvi lovytės būdavo? Jo. Atskirai dvi lovos, taip? Atskirai, tai matėlė? Jo. Ir visą laiką, kiek kartų jie tave čia atsiveždavo, visą laiką būdavo atskirai dvi lovytės. Aš uždarysiu. Dėmuška. Visą laiką būdavo atskirai dvi lovytės. Nebūdavo, kad viena lovytė? Ne. Nebūdavo taip. Visą laiką dvi lovytės, jo? Jo. O dalės, kaip pavyzdys, neprisimeni? Pavyksliukas, va toksai kabo, čia ant sienos. Gal prisimeni? Turėtų būti. Gal kažkokių yra tau vaizdų, kuriuos prisimeni? Arba dalės, nu kažką tai. Ką, nu ką nors. Turėtų tik viena būti. Kas viena? Viena turėtų būti. Kas tik? Mų pavyksliukas. Nu tai čia vienas pavyksliukas ir yra? Jo. O dabar tualetą pasižiūrėk, vonios kambarį, dar tiksliai pasižiūrėk, kaip atrodo. Tikrai čia pasižiūrėk. Čia būdavai? Čia. Šitas, tu dabar matai matėlį, dabar pasižiūrėk, kur šitą vonę, kaip vonę šitą. Tikrai šitą vonę, kur čia būdavai? Šitą vonę? Jo. O čia šitoje vonioje tave maudytama, ar ne? Jo. Kas maudytama? Mūsas ir Andrius. Jūsų sandrius čia tas pats yra. O tas, o kiek kiti? Kiti kartais buvo, kad padu. Padu maudytoje? Jo. Kas tokia? Jonas ir Andrius kartais būna. Kartu maudytoje? Jo. Dviese? Jo, ir man netam. O jie nugybėdavo? Jo.
Ir jie dar kažkai čia pabūk šitą mano stambėlį. Ir jie tave čia maudydavo ir ką darė, tu čia darydavo? Maudydavo, nušuodavo, paskui išėdavo. O susisavais? Jo. Tai tikrai Dievo tėvė, pasižiūrėk dar čia. Šitas tikrai įsitikinus, ne? Tikrai čia buvo. Viskas aišku. Tu tikrai šitų tako eidavai? Jo. Nu parodyk, nu ves mane, kur jie tave. O su kom čia eidavai? Su Jonu kartais eido. Šitų eidavai čia pasivaikščioti? Jo. O su ūsų? Ir su ūsų. Kartais kitas, kad būna namiese. Ai, kažkuris pasilikdavo viešbutį? Jo. O su vienu eidavai pasivaikščioti? Jo. Ir kur eidavai čia prie vandens? O kartais būna, kad vienas tik namiese. O kiti tik du. Palauk, kaip suprasti tik du? Nu, tik du čia yra, o kitas būna tik namiese, kur būte pas mamą. Kartai tai būdavo. O tavo mama, ta prasme, irgi čia būdavo? Jo. O čia prie vandens ką jūs darydavot? Tik pasivaikščioti eidavot, ar ką? Tik pasivaikščioti. Susėsti čia. Pasėdėdavo tam sodytų, jau? Aišku. Viešbutį, ne? Pasaky, kada tenai, jie į tenai tave veždavosi. Kada mama tave tenai veždavo, kada ūsas veždavo, kada Aidas, kada Jonas veždavo. Ar dienom, ar naktim? Dienom kartus ir vakarais kartus. Ai, tik tai dienom ir vakarais, bet naktim nebūdavai tenai? Ne. Dienom ir vakarais, ne? Jo. Viskas aišku. Gerai, tai mažka viskas. Daugiau klausimų neturiu tau. Gerai?